metų darbas deklaruoti žemę. Tai nedeklaravau, nes trūksta popierių. Iki pirmadienio. Siaubas, kaip karšta. Ateik pasakyk, kaip tau karšta. Ateik pasakyk, kaip tau karšta. Bandysiu gelbėt prūdą, tvenkinį nuo uždumblėjimo ir kad būtų galima jame maudytis. Tai mums reikės oraputės. Ai, dar reikės persijungti į normalų lęšį kamerą. Reikės šlengės ir laido. Reikės bazo ir reikės tvenkinio. Чукшт. Бурболяя. Gal šiek tiek reiktų langus nusivalyti jau. Tokie nekokie. Gal jau nebevalyt reikia, o plaut. Taip atrodo nupjauta žolė, o va taip atrodo iš popreso susmulkinta. Va. Jėga toks šienainis, super, super gerai, super skanus. Super. Biški vienas rulonas čia pagėdo, reiks dar kartą perminėti. Gintaras juokiasi iš manęs. Žiūrėjo, nemato, kad užsikyšęs presas. Nu ką, einam, kaip sakant, pasie. Negalima taip daryt. Reikia išjungti. Ir tada, nes nutrauks koją. Mažiausiai, a daugiausiai tai visas valgys. Va, kiek daug lieka nesugrėpto, nesurinkto. Kodėl? O todėl, kad nelygus laukas. Ir jeigu aš stengčiausi
žemiau grėbti arba žemiau rinkti. Tai prisigrėbtų, prisirinktų žemių, o jeigu žolė su žemė, jinai sugenda. Arba jeigu nesugenda, tai gyvulys jos tiesiog nevalgo su žemė. Tai va, pirmoji vietoje reikia lygintis, tvarkytis laukus, kad turėt gerą pašarą. Praeitą kartą, kai keičiau tinkliuką, net tos įvedžiau 3000, net 3600, tai vat liko 16 metrų rodo, o liko iš tikro dar 600 metrų. Baigėsi tinkliukas. Eik, va, mūsų visokis logiškia lauzera. Opa. Visraktis. Mums reikės plius tinkliukas in. Suvažiuoja. Reikia išjungti darbinį velną, kad manęs nesuviniotų. 3600 metrų. Ok. Ok. 9 rulonai. Ir dar liko 6 hektarai. Tai kokį bus 200. Reikia lėkti plevelės paimti. Plevelė, gintaro šalto radleriuko. Štai savo galučio. Kaip grįžiai pasakiau. Promaxas kaminu sakė pakeis gamyklą man naują kamerą. Naują. Bet tai kad aš turiu jau naują. Tai reiktų bet pinigėlius gal geriau grįžintų, o ne kamerą. Kągi aš veiksiu su dviem kamerom. Ar turėt dvi kameras, vieną atsarginę, nes nelabai čia ta GoPro jau tokia ir kieta kamera, kad jau šitaip nustringa. Šiandien šita dar neužstrigo. Tai gal geriau dvi turėt tada. Ai, norėjau nusifotkinti, nu Gintaras užmatė mane. Nepasislėps. Biškis nustelėjau. Grįžė vinios viniotumas tokia dydžio rulono. Nepasitaiko. Ir ką čia turim? Tilpo ir apviniojo. O kas čia per nesąmonę? Užrasojo. Iš vidaus karoš lešis užrasojo. Jėga. Ai, gražiai išnikyvoti. Beveik. Kaip žinot, kad jau pavargai ir jau laikas būtų namo važiuot? A, va taip. Kai jau pamiršti paspausti mygtuką, kad apviniotų tinkliuką, tai jau pavargai vadinasi. Nesupratau. Tik ir šitą nulinko, ekranas nebirodo. Nu ir sekasi gi man. Šimtas septyniasdešimt septyni rulonai susukti. Gintarai neužteks plevelės, reikia nulėkti iki namų su mašina, atvežti ir susirinkti kartonus iš laukų. Jėga.
Nežinau, anam laukia tai neprakapojo paukščiai. Tik tai purškiau su eriukų dažais, kur ant Vilnos porkšt. Tai išbluko per kiek tai dienų iš karto. Šitie gal neišbluks tikrai. Bulba number one. Bet tai kas jum negerai, aš nesuprantu. Ko jūs čia pristojot ir eikit į pavėsį, o tu iš viską čia darai? Kaip tu čia įlindai? Kaip įlindai, taip ir išlys dabar. Gudrutis, ką man čia kraną dabar kvies? Ei, bazėkai. Opie. Ak, tu gyvi strakunis. Biški paaeruosim ir šitą tvenkinį. Vienais metais vienam prūdė šitie dumbliai, kitais kitam nesuprasi. Kodėl? Visą laik šitas prūdas būdavo pilkos spalvos vanduo, žalsvas, tamsus. Šiemet skaidros. Anas prūdas, kuris visą laik šviesas būdavo, šiemet žalias, nesuprasi. Nu va, vėl pilnas balkas gandrų. Aną kartą, kai buvo tie gandrų, snygo. Kas šį kartą bus, pamatysim. Tikrai ne mano laukas. Čia gal greičiau pieva. Nu, nežinau, žiūrėsim, kas čia bus. Gal reiks šitai trašai palikti čia naitų žirnius. Nu, čia jau panašiau į mano lauką. Tik tai, kad nėra čia kapurškė. Reikiu keletas, yra švarus laukas. Va, kaip skirtingai. Ai, tu šitas prieš sėja glifosuotas buvo. Dėl kočiai buvo. Bet greikiu tai yra. Pikčiolė greikiu, oi. Nebepurškiu per karštą jau. Stop.